Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Gyvenu Europoje. Laida Gyvenu Europoje yra Europos radijo stočių tinklo Euronet Plus dalis. Sveiki, žinių radijo klausytojai ir tie, kurie stebi mus internetu. Prie mikrofono Aistė Čiučiurkaitė, o prie pulto dirba Vaidas Markelevičius. Šiandien kalbėsime apie Europos Sąjungos santykius su Taivanu ir su Kinija. Ar Kinija jau neįsileidžia Auštrevičiaus ir Kubiliaus? Toks klausimas bus pirmasis mūsų pašnekovams, kurie jau tikriausiai įtarėt, kas tokie yra. O pristatysiu temą taip. Nepaisant Kinijos perspėjimų, 7 europarlamentarų delegacija trečiadienį atvyko į Taivaną, blokui stengiantis užmegzti geresnius ryšius su šia sala. Du politikai iš Lietuvos dalyvavo Europos parlamento delegacijos vizite Taivane ir jie yra europarlamentarai Andrius Kubilius ir Petras Auštrevičius. Labą rytą. Labą rytą visiems. Tai kaipgi yra? Ar Kinijos Liaudės Respublikoje jūs vis dar pageidaujami svečiai, ar jau nebe? Pone Kubiliau, gal nuo jūsų pradėkim. Na, tikrai nežinau, tokios informacijos nesu gavęs, bet tiesą sakant, nelabai nustepsiu, jeigu būsiu taip pat įrašytas į tą persona non grata sąrašą, kuriame jau yra keli Europos parlamento nariai. Tai būtų dar vienas tam tikras toks pažymėjimas, kurio vieną jau turiu, tai Kremlius neįleidžia Rusiją, nu, panašiai gavus antrą, manyčiau, kad tai visai neblogas mūsų veiklos įvertinimas. Pone Auštrevičiau, jūs nusteptumėte ar ne, jeigu taip atsitiktų, o gal jau atsitiko? Matyt, nenustepčiau, nes Kinijos reakcijos dažnai būna labai tokios, sakyčiau, na, kietos, ar ne, į bet kokios kitokios nuomonės išsakymą, o kad Kinijoje nepriimtinos mūsų pažiūros, tai, ką mes kalbėjome ir prieš vizitą ir vizito metu, tai man tikrai nekelia abejonių. O kadangi Kinai ir ypatingai Kinijos komunistų partija persekioja kitaminčius, tai, žinot, būtam įrašytam į tą negalimų įvažiuoti asmenų sąrašą, aš manau, tai būtų kažkaip ir suprastas dalykas. Komunistams daug ką galima atleisti. Ir dabar dar norėčiau šiek tiek nukreipti į kitą temą, dėl to, kad matau naujausią informaciją iš BNS, dėl didelės migrantų kolonos judėjimo Baltarusijoje link pasienio su Lenkija. Lietuvoje yra perdislokuojamos pajėgos, apie tai pranešė Valstybės sienos apsaugos tarnyba, ir čia manau, kad yra svarbu šitą naujieną pranešti. FSAT vado Rustamo Liubajevo teigimu, įvairių šaltinių duomenimis Baltarusijoje pasienyje su Lenkija gali būti nuo 1000 iki 5000 žmonių. Kad jau europarlamentarai su mumis, ar jūs žinote apie šią situaciją, ponio Kubiliau, galbūt jūs galėtumėte atsakyti trumpai? Na, tai jau nuo vakar turbūt stebėm tą informaciją, kad tie vadinami migrantai Minske buriuojasi, kad jie ruošiasi traukti link sienos. Dabar matom ir sekam tą informaciją, kokią skelbė žiniasklaida, kad ta tūkstantinė kolona juda, kad jie lydi uniformuoti, ginkluoti asmenys. Tai matyt, kad tos įtampos tikrai gali būti. Ir tai tik dar kartą parodo, kiek pavojingi yra autoritarniai režimai. Ar tai būtų Baltarusija, ar tai būtų Rusija, ar tai būtų ta pati Kinija. Tai todėl iš tikrųjų visų demokratijų uždavinys yra vienytis, yra ieškoti būdų, kaip gintis nuo tokio autokratinio režimo. Ar nuo jų dezinformacijos, ar nuo jų tokių hibridinių karų, kokį matom dabar su migrantų kontrabanda. Ir apie tai daug kalbėjomės ir būdami Taivanyje. Pone Auštrevičiau, galbūt jūs irgi pakomentuotumėte šią situaciją ir tada keliausim jau prie mūsų temos. Gerai, matot, aš esu pranešėjęs dėl Baltarusijos ir šiandien pat ryte jau buvau, susisiekiau su Europos Sąjungos išorės tarnyba ir panašiai. Man svarbiausia, kad būtų adekvatus supratimas tai, kas vyksta. Ir nebūtų kažkokių tai, žinot, norų arba bandymų viską vėl pateikti kiek labiau, taip neutraliau ir panašiau. Tai aš galiu pasakyti, kad situacija yra labai stebima. Šiuo metu, mano bendžiniomis, ši minė yra arti 1 kilometrą nuo sienos. Ir tiesą sakant, aš labai tikiu, kad tas titulas Baltarusijos režimui kaip teroristinės valstybės, kaip valstybės
užsiimančios masinę žmonių prekybą, na, iš tikrųjų paskatins dar šio mėnesio viduryje priimti taip vadinamą penktą sankcijų paketą, bet jisai tikrai turėtų būti toks, kokio mes ir tikimės. Iš tiesų, režimą reikia galutinai izoliuoti, ne vien tik politiškai, bet ir ekonomiškai ir finansiškai, nes taip žaisti su ugnimi iš tikrųjų yra pavojingas dalykas. Aš nežinau, kiek tokių minių ir reiškia, bandymų kirsti sieną gali dar Lukašenko organizuoti, jeigu mes nereaguosime adekvačiai. Grįžtam prie Kinijos, Taivano ir ES temos. Kokia buvo Kinijos reakcija iš Europos parlamentarų vizitą, ponia Kubiliau? Ar jūs matėte kažkokią reakciją, galbūt kažką asmeniškai turėjote? Na, tai tos reakcijos, kiek matėm, tai tarptautiniai žiniasklaidoje. Čia turbūt nieko... Tik tiek. Nieko naujo nepasakysiu, pačiam Taivane, tai Taivane matėm labai daug pozityvios reakcijos. Iš tikrųjų, ir pačiai Europos parlamento delegacijai, kuri yra istorinė, nes tai yra pirmoji delegacija, tikėtina, kad iš paskos seks ir kitos delegacijos, ne tik tai Europos parlamento, bet ir nacionalinio Europos Sąjungos parlamento. Na, mes su kolega Petru visą laiką klausėmės ir girdėjom labai daug pozityvių žodžių apie Lietuvą, apie jos paramą Taivaniui, kaip ir Čekijos Respublikos. Tai šitoj vietoj, kad Kinija ten tikrai pyksta ir nervinasi, tas mūsų visai nestebina, tik tai tiek, kad, na, mano manimu, Kinija daro didelę klaidą, nes bandydama kažkaip gazdinti ar čia, taip sakant, grasinti kažkokiais tai priemonėm, persekiojom ir taip toliau, na, jinai matyt turi tikslą, taip sakant, sustabdyti tai, kas yra vadinama domino efektu, kad iš paskos va, šitos delegacijos nesektų kitos delegacijos. Bet kai visas pasaulis mato tą Kinijos spaudimą, na, tai mano įsitikinimo reakcija yra visiškai priešinga. Neveltui Europos parlamentas savo raporte rezoliucijoje skirtoje Taivanui labai aiškiai pabrėžė paramą Lietuvai. Ir man atrodo, kad kaip tik tas Kinijos spaudimas gali atsisukti Kinijai, taip sakant, lazda turi du galus, gali atsisukti kitų galų. Ir žymiai daugiau delegacijų būtent dėl Kinijos spaudimo pradės važiuoti į Taivaną. Minėjote nacionalinius parlamentus. Galbūt žinote apie Lietuvos parlamento galimą delegaciją į Taivaną? Aš tai tikrai nežinau, bet nenustepsiu, jeigu tokia delegacija gana artimų laikų nutars irgi aplankyti Taivaną. Pone Auštrevičiau, kai kurių ekspertų vertinimų Lietuva ir taip žengia per daug papildomų politinių žingsnių, kurių niekas kitas pasaulyje nedaro ir tokiu būdu erzina Kiniją. Na, tai čia Taivano atstovybės būtent tokiu pavadinimu įkūrimas Vilniuje tikriausiai ryškiausias dalykas pastaruoju metu. Kodėl vykote į Taivaną su Europos parlamento delegacija? Pirmiausia, aš esu narys būtent Europos parlamento specialaus komiteto dezinformacijai ir kišimuisi į Europos Sąjungos politiką iš išorės. Tai, žinot, Taivanio pavyzdys buvo nagrinėjama šiame komitete. Atsiprašau, trumpam nutrūko. Taivanis buvo, arba Taivanio atvejis buvo nagrinėjimas, na, sakyčiau, kaip vienas iš tokių aktualiausių, ypatingai dezinformacijos prasme, nes tai, ką išgyvena Taivanis, sakyčiau, dviejų, trijų pastarųjų metų laikotarpio, tai yra kažkas tai ypatingo. Mes dažnai manome, kad Lietuva yra vienas iš pagrindinių dezinformacijos taikinių, bet, žinot, apsilankius Taivanį ir pasiklausius jų politikų, jų pareigūnų ir ekspertų, tada iš tikrųjų supranti, ką reiškia tikroji dezinformacija ir ne tik tai propagandinės atakos, bet ir kibernetinės atakos. Tai intensyvumas iš Kinijos pusės tų atakų yra didžiulis. Tiesą sakant, naudojami labai panašus metodai kaip ir Rusijos atveju, tai čia reikia tikrai pripažinti, bet matot, čia būtų didžiulė Europos Sąjungos klaida, jeigu ir apskritai laisvo pasaulio, vakarų pasaulio klaida, jeigu mes manysime, kad mums gali diktuoti kažkas tai, kaip mes turėtumėm elgtis nepažeisdami tarptautinės teisės ir nusistovėjusių santykių. Mes visada sakėme, kad status quo yra priimtinas dalykas, tai kitaip tariant, čia Kinija neturėtų mūsų kaltinti kažkokiais tai nacionalinių interesų pažeidimais, o tai, kad jinai nenori
ir mano, kad jinai turi išimtinės teisės santykiams tam tikruose regionuose ir tam tikrų valstybių atžvilgių, tik tai rodo, kad Kinijos tapimas pasauliniu hegemonu praktiškai jau vykstantis procesas. Ir jeigu mes dabar nesustabdysime šito proceso, rytoj gali būti tiesiog per vėlų. Pone Kubiliau, ko tikisi iš ES Taivano politikai, aukščiausi vadovai, ko iš jų sulaukite, kokių prašymų arba lūkesčių, kad mes suprastume, kokia ta pagrindinė žinutė šio šalies yra? Na, tai žinant Taivano tarptautinį statusą, kuris, na, čia turbūt reikėtų visos laidos, jeigu ne daugiau, tam, kad išsiaiškinti, kuris, taip sakykime, na, yra sudėtingas dėl visų istorinių aplinkybių. Tai be abejo, Taivano lyderiam, Taivano politikam reikia demokratijų solidarumo. Nes iš tikrųjų Kinija grasina, Kinija stiprina savo karinės pajėgas, dezinformacijos srautai didėja. Na ir todėl kyla grėsmė Taivano suverenitetui. Ir šitoj vietoj mūsų delegacijos vienas iš tikslų ir buvo parodyti tą solidarumą, kuris Taivanui yra labai, labai reikšmingas ir svarbus. Ir kaip vis kartodavo mūsų delegacijos vadovas, Europos parlamento narys, socialistų frakcijos atstovas Rafaelis Glucksmanas, iš tikrųjų mūsų vizito tikslas yra buvo parodyti pasauliu ir parodyti Taivano žmonėm ir tai pačiai Kinijai, kad Taivanas nėra vienišas šitame, taip sakant, sudėtingam laikotarpį. Antras dalykas, tai aš sakyčiau, kad mes daugiau pageidavimų ir norų reiškiam, matydami Taivano pasiekimus, negu kad Taivanas reiškia. Tai nereikia atsiminti, kad Taivano ekonomika yra viena iš stipriausių pasaulyje, moderni, paremta aukštosiomis technologijomis ir, sakykime, puslaidininkių procesorių gamyboje. Taivanas užima ne tik lyderiaujančią vietą pasaulyje, bet, sakyčiau, net yra monopolizavęs, gerąją to žodžio prasme, visą šią gamybą. Tai gal gavot pažadą, kad Lietuvoje kurs gamyklą? Na, mes taip jau tiesmukiškai nekėlėm to klausimo, nes tikslas buvo šiek tiek kitoks, bet nemažai apie tai kalbėjomės ir Taivanas iš tikrųjų pasiruošęs dalintis tą patirtim. Yra, kiek aš supratau, įkūręs net kelis specialius centrus pačiame Taivane, kur kviečia iš įvairių pasaulio valstybių jaunus specialistus mokytis ir perimti tą patirtį, nes tokios gamybos perkelimas nuo į kažkur kitur pasteigimas reikalauja iš tikrųjų didžiulių investicijų į žmogiškai kapitalą, į taip sakant, į tos visos ekosistemos tokiai gamybai sukūrimą. Tam reikia iš tikrųjų gero būrio specialistų, kurios Taivanas yra pasiruošęs padėti parengti. Tai štai apie tai kalbėjom labai daug, kad iš tikrųjų yra tokių dalykų, kurie ypač Europos Sąjungai yra labai stipriai rūpintis, nes dabar tų puslaidininkinių procesorių tiekiami kiekiai jau nebepatenkina pasaulio gamybos, taip sakant, poreikių, jie reikalingi visur ir kompiuteriuose ir automobiliuose ir kur tik tai dabar veikia, taip sakant, visos tos kompiuterinės technologijos. Tai todėl šį čia mes turim didelį interesą ir aišku būtų gerai, kad kažkas iš tos gamybos atsirastų ir Lietuvoje. Antras dalykas, ką mes jau čia kalbėjom su Petru, tai iš tikrųjų mokytis iš Taivano, kaip ginti demokratiją nuo dezinformacijos, nuo įvairiausių, taip sakant, mėginimų įtakoti iš išorės jos veikimą, irgi yra, tikrai Taivano šitoje vietoje yra vienas iš pirmaujančių pasaulyje. Lygiai taip pat mes buvom susitikę su labai įdomiu žmogumi Taivano, nežinau net kaip išversti lietuvių kalbą, digital minister, nu, skaitmeninių ministrų, jeigu taip tinka. Skaitmeninių technologijų tikriausiai tai būtų. Jo, nu, jis, tiesą sakant, kad jis labiau, man atrodė, buvo naujos, taip sakant, demokratijos bangos ministras, negu specifiškai kažkokių technologijų, nes būtent jo atsakomybė yra rūpintis, na, tokia ta demokratijos plėtra, kuriai duris atveria visos naujos technologijos. Įtrauki demokratiją, žymiai daugiau tiesioginės demokratijos elementų. Tai tikrai buvo labai įdomus pokalbis ir turiu pasakyti, na, kad
Tikrai yra, yra vėlgi ir šitoj srityje, taip sakant, Taivanas yra prieš akį lyderiaujantis ir yra daug ką būtų galima pasimokyti. Pone Auštrevičiau, kad jau ponas Kubilius užsiminė apie ekonomiką, apie verslus, tai kiek žinau, dalis Lietuvos verslų, kurie dirbo su kinais, eksportavo prekes iš Lietuvos į Kiniją, turėjo perkelti savo įmonės į kitas šalis, žinau, dalis perkelė į Estiją tam, kad galėtų ir toliau bendradarbiauti su Kinija. Ir tokiu būdu dalį, žinoma, mokesčių iš Lietuvos išvežė, bet kitas klausimas, ar toks žingsnis, jeigu jis išties yra tiek reikšmingas, visos Europos Sąjungos, Europos Parlamento delegacijos į Taivaną žingsnis, ar neuždarys kitų verslų iš Europos Sąjungos jau platesnių mastų? Jeigu turėjom tokią situaciją su Lietuva, tai galbūt Kinai sakys, ką čia galima ir kokią nors Estiją arba Lenkiją paspausti? Na, matot, prognozuoti šiaip autoritarinę valstybę, kurios vadovybė yra priklauso keliems tik tai žmonėms. Ir suprasti tą reikia mums galbūt atitinkamai, kad milijardų 200 ar 300 milijonų valstybė vadovauja keli asmenys, kurių pasirinkimai arba sprendimai dažniausiai būna sunkiai prognozuojami, todėl kad tai komunistinis režimas. Ir manyti, kad ten viskas yra priimama būtent kažkokiais sveikais ekonomikos principais vadovaujantis, tai tikrai netenka abejoti matyti ir ieškoti čia kažkokių tai gudrių sprendimų. Tai politizavimas viso šito reikalo, aš manyčiau, ateina visų pirma iš Kinijos. Ir Kinija, mano manimu, gali dar imtis ir tolimesnių žingsnių. Taip, jie gali reaguoti į bet ką, jie gali reaguoti į pavienių politikų pasisakymus ir panašiai. Matėm, kaip elgėsi, atsiprašau, Kinijos ambasadorius Lietuvoje, štai viešosios akcijos metu prieš porą metų. Tai yra nesuprantami ir nepriimtini dalykai, bet jie sau tai leidžia. Ir matyt, nori leisti sau dar daugiau, kitaip tariant, nori diktuoti žaidimo taisyklės. Tai jeigu mes pasiryžę gyventi tokioje valstybėje Lietuvoje, kur mums kažkas tai diktuos iš išorės, ką mes turėtumėm sakyti ir apie ką turėtumėm galvoti, tai aš nežinau, ar būtent į tokį rytojų mes ėjome. Dabar, ar apskritai Kinija leis sau, sakyčiau, bloginti ryšius su Europos Sąjunga, nes nepamirškime, kad mūsų atsakas bus ir per Europos Sąjungą. Ir čia matyt Kinija yra kiek atsargesnė ir panašiai. Todėl aš atvirai tariant, manau, kad bus griežtos retorikos sustiprėjimas iš Kinijos, be jokios abejonės, ir perspėjimai ir taip toliau. Kitaip tariant, mūsų dvišaliai santykiai gali nebūtinai vystytis tokia pozityvia trajektorija arba augančia trajektorija, bet Kinija visada atsižvelgs į santykių su Europos Sąjunga. Ir aš manau, kad tas solidarumas ir supratimas iš Europos Sąjungos, kuris buvo išreikštas Lietuvos atžvilgių, ir aš tikrai jums galiu patikinti, kad mes padarysime viską, kad Europos Parlamento parama Lietuvai būtų atitinkama. Tikrai šitoje srityje mes darysime viską, ką įmanoma. Todėl aš nemanau, kad Kinija įsibėgės tiek, kad pamirš ir Europos Sąjungą kaip iš tikrųjų tarptautinį svarbu politinį ir ekonominį žaidėją. Pone Kubiliau, kokia jūsų prognozija? Ar Kinija drįs taip šokti prieš visą Europos Sąjungą arba bent jau prieš didesnę dalį Europos Sąjungos, negu kad vien prieš Lietuvą? Na, žinot, tai čia Kinija prognozuot, kaip ir kurie autoritarinį režimą yra tikrai mums demokratiniams valstybėms yra gana sunku. Bet šiaip žiūrint, na, logiškai arba tokio racionalumo prasme, jeigu Pekinė to racionalumo pakaktų, tai Kinijai šokti net ir prieš Lietuvą yra pakankamai rizikinga. Nes vien dėl to, kad Lietuva yra Europos Sąjungos narė. Toliau Europos Sąjunga yra didžiausia rinka, 500 milijonų vartotojų. Tai ta Kinija turi irgi suprasti. Trečias dalykas, tai jau dabar ir Europos parlamente svarstant vien tik tai Kinijos spaudimą Lietuvai. Daug kas kalba apie tai, kad Europos Sąjunga turi kiek galima greičiau priimti direktyvą, kuri jau jos bent jau projektas atrodo, kad yra parengtas. Atitinkamos Europos Sąjungos institucijos suvadinama, na, aš vėlgi lietuviškai nelabai čia
gali išverst antispaudimo direktyvą, nu, angliškai vadinasi anti-coercion. Kitaip sakant, jeigu kažkas naudoja spaudimą viena iš ES šalių, tai ES turi turėti tinkamus atsakus, tame tarpe ir ekonominius. Tai štai Kinijos spaudimas iššaukia tokias reakcijas. Ir paskutinis dalykas, tai ką turbūt čia Lietuva gali irgi garsiai kalbėti, nes mes turim tokios, sakyčiau, unikalios patirties, ne pirma didelė autoritarinė valstybė bando Lietuvą ekonomiškai nubausti. Esam praėję visas, taip sakant, Kremliaus pamokas, kai mūsų verslas suinvestuodavo į Rusijos rinką, į Rusijos ekonomiką, tikėdamasis tokių greitų pelnų ir gal tos pelnus ir gaudavo, bet neįvertindavo tos rizikos, kad tai yra ekonomika, kurią valdo autoritarinis režimas ir bet kada gali būti, taip sakant, iš tos rinkos išmestas grinai dėl to, kad kažkam kažkas Kremliuje nepatiko. Tai pamoka Lietuva... mūsų verslams? Kaip? Pamoka mūsų verslams. Pamoka bendrai Lietuvai, pamoka visai Europos Sąjungai, kad investuoti arba daryti, taip liaudiškai tariant, biznis su ekonomika, kurią valdo autoritarinis režimas, yra labai labai rizikinga. Tai šitoje vietoje tą riziką visą laiką reikia vertinti. Reikia vertinti ne tik tai, kai į mūsų ekonomiką ateina, pavyzdžiui, investuotojai iš Kinijos ar iš Rusijos. Mes tą riziką jau esam išmokę vertinti ir yra visos komisijos specialiai, kurios tai vertina. Bet lygiai taip pat mums reikia vertinti ir tas rizikas, kurios kyla, kai mūsų verslai, na, dėl vienokio ar kitokio aplinkybių, per daug užmesga tamprių ryšių su kuria nors va tokia autoritarinė ekonomika. Tai šitoj vietoj tą pamoką mes galim perduoti ir kitom ES valstybėm, kad iš tikrųjų šitokią riziką reikia sugebėti vertinti. Aš nesakau, kad reikia tam verslui uždrausti. Bet reikia tiesiog mokėti iš anksto tą riziką vertinti. Ir bet kuriuo atveju tada paaiškėja, kad žymiai geriau yra tamprus ekonominiai santykiai su tokia demokratija kaip Taivano, negu rizikingi santykiai su Kinija, kur visada gali staiga sulaukti vienokio ar kitokių sankcijų. Tai Kinijos valdžia jau šiandien, jeigu jie racionaliai turėtų galimybių mąstyti, tai jie turėtų suprasti šitą pavojų, kad Europoje Kinijos rinka gali būti pradėta vertinti kaip labai ir labai rizikinga. Pone Auštrevičiau, Europos parlamento delegatų tikslas buvo parodyti demokratijų solidarumą, kad toks yra, ir taip pat jūs minėjote dezinformacijos iššūkius. Kokie tolimesni Europos Sąjungos, Europos parlamentarų veiksmai šiuo klausimu? Matyt, reikėtų dar vieną dalyką pabrėžti, kad iš tiesų mes vykome ir pasimokyti ir sužinoti daugiau, kaip iš tiesų Taivanės arba Taivanio valdžia mobilizuoja visas pastangas kovoje prieš dezinformaciją. Nes kai kuriuose vietose, Andrius Kubilius teisingai paminėjo, Taivanis lenkia Europos Sąjungą ir pavienės valstybės. Netgi Lietuva, išsakyčiau, organizuojantis viduje prieš dezinformaciją, neteisingas žinutes ir panašiai, reikėtų gerai pasimokyti iš Taivanio. Būtų labai ir labai naudinga. Tiesą sakant, ta schema, kokią jie turi viduje, operatyvę, koordinuota ir greitos reakcijos, žinot, pavydu tiesiog matyti Taivanyje, žinant, kad ko gero tokios geros sistemos Lietuvoje mes ir neturime. Aš jau nekalbu apie būtent paminėtą susitikimą su informacinės visuomenės ministru. Žinot, matant tokį politiką, kuris puikiai išmano atvirų duomenų sistemą, visą socialinės medijos reikalus. Bet jeigu mes turėtumėm bent vieną politiką panašų, kaip tas ministras, ilgaplaukis ministras, skirtingom kojiniam, kuris sėdėjo prieš mus, tai aš manau, kad mes tikrai pasiektumėm tuos tikslus. Bet grįžtant galutinai prie jūsų klausimo, tai žinot, iš tiesų daug sužinojome, bet man atrodo viena iš pagrindinių išvadų, su kuria mes išvykome iš Taivanio, tai kad reikia paskatinti ES institucijas pradėti derybas dėl laisvos prekybos sutarties su Taivaniu. Tai kad tokia sutartis dabar užšaldyta su Kinija ir mes žinom kodėl, bet iš tikrųjų alternatyva su Taivaniu būtų puiki. Aš tik priminsiu, kad Taivanis yra 21 pasaulio ekonomika, tai yra
labai didžiulis eksportuotojas, tai yra didžiulės galimybės investicijoms tarpusavio bendradarbiavimui. Aš jau nekalbu apie studentų mainus ir panašiai, todėl ta išvada, su kuria matyt visą delegaciją ir sugrįžo, kad reikia dėti visas pastangas, kad politiškai mes galų gale Europos Sąjungai priimtam sprendimą pradėti laisvos prekybos derybas, tai yra labai ir labai svarbi. Ačiū Jums, europarlamentarai Petras Auštrevičius ir Andrius Kubilius kalbėjo šioje laidoje, dėkui už Jūsų laiką. Ir dabar girdėsite kolegės Jonės Saligaitės reportažą apie dirbtinio intelekto iššūkius, grėsmes ir privalumus, ES tikslus bei Lietuvos dirbtinio intelekto inovacijų skatinimą. Europos institucijos siekia suteikti daugiau dėmesio dirbtiniam intelektui. Patikimas dirbtinis intelektas gali būti labai naudingas, pavyzdžiui, užtikrinant geresnę sveikatos priežiūrą, saugesnį ir švaresnį transportą, veiksmingesnę gamybą, pigesnę ir tvaresnę energiją. Tačiau yra ir iššūkių, etinių, žmogaus teisių klausimų, taip pat ir duomenų saugos problematikos. Kaip mes žinom, duomenis yra pagrindinis dirbtinio intelekto maistas arba pagrindinis variklis, tai yra duomenų apdorojimas. Iš to gali paukti visokios pasiekmes, sugretinant duomenis, analizuojant, tai yra ir asmens duomenų privatumo pažeidimai, panaudojimai kažkokių tai duomenų prieš žmogų, sprendžiant kažkokias išvadas, darant iš to. Diskusijoje apie Europos skaitmenizaciją ir dirbtinį intelektą sakė Ekonomikos ir inovacijų ministerijos skaitmeninės darbotvarkės departamento direktorius Arūnas Junaitis. Jis kaip blogą pavyzdį skiria Kinijos socialinio kredito sistemą. Dirbtinis intelektas gali padėti išspręsti daugelį visuomenės problemų, tačiau tai galima pasiekti tik tuo atveju, jeigu technologijos bus kokybiškos ir kuriamos bei naudojamos taip, kad žmonės jomis pasitikėtų. Daugiausiai baimių šiuo metu kelia biometrinių duomenų identifikavimo klausimai. Europos komisijoje vyrauja dvi pozicijos – visiškai uždrausti tokį žmonių identifikavimą arba tai labiau reguliuoti, stebėti ir taikyti teisėkūrinius sprendimus. Europos komisija pasiūlė veiksmų rinkinį kompetencijai didinti ir taisyklės skirtas užtikrinti, kad technologijos būtų patikimos. Reglamentu bus užtikrinta žmonių ir įmonių sauga ir pagrindinės teisės, kartu stiprinant investicijas ir inovacijas visose sąjungos šalyse. Siekiama uždrausti viską, kas laikoma aiškia grėsme piliečiams, nuo vyriausybių vykdomo socialinio reitingavimo iki žaislų, kuriuose naudojama balso pagalba, gali paskatinti pavojingą vaikų elgesį. Lietuvoje dirbtinio intelekto skatinimas apima dvi investicijų rūšis. Viena jų – finansinė paskata verslui kurti ir diegti skaitmenines inovacijas. Tam skirta 15 milijonų eurų. Finansinė paskata numatoma 170 startuolių, o 35 milijonai eurų bus skirti lietuvių kalbos išteklių panaudojimui dirbtinio intelekto ir inovatyvių technologijų plėtrai. Finansuojami 23 projektai. Tarp jų įvairūs virtualūs asistentai, kalbos robotai bei išmaniųjų namų sistemos. Pasak Arūno Junaičio, dirbtinio intelekto sulietuvinimas yra esminis. Kalbant ypač apie vyresnio amžiaus žmonės, kalbant apie mūsų kasdienę buitį, apie tuos pačius automobilius, kurie galbūt neužilgo pradės savarankiškai važinėti be vairuotojų, su jais reikės kažkaip susikalbėti. Susikalbėti greičiausiai mes norėtume lietuviškai, arba kitaip, jeigu mes negalėsim su jais susikalbėti, tai tie, kurie nemoka anglų kalbos, jie negalės naudotis tais produktais. Teigia Arūnas Junaitis. Europos Sąjunga turi galimybių tapti pasaulio lyderę saugaus dirbtinio intelekto srityje, parengusi tvirtą žmogaus teisėmis ir pagrindinėmis vertybėmis grindžiamą reglamentavimo sistemą, Sąjunga gali sukurti žmonėms, įmonėms ir vyriausybėms naudingą dirbtinio intelekto sistemą. Europos komisija planuoja į dirbtinį intelektą investuoti 1 milijardą eurų per metus. Per šį dešimtmetį sąjunga sieks pritraukti daugiau kaip 20 milijardų eurų investicijų į dirbtinį intelektą. Gyvenu Europoje. Laida Gyvenu Europoje yra Europos radijos stočių tinklo Euronet Plus dalis.